Sveiki, eteryje GNTV naujienos, likite kartu. Nors Panevėžio miesto dviratininkai neseniai sulaukė džiugios žinios, kad iš pagrindų bus atnaujinta vieno svarbaus miesto dviračių tako dalis, savivaldybės specialistai papildo, kad jau greitai tokių atkarpų Panevėžyje bus dar daugiau, o didysis žiedas, kurio dalis pradedama atnaujinti, turėtų virsti patogia 11 km ilgio trasa. Panevėžio miesto dviratininkai jau greitai turės dar vieną visus reikalavimus atitinkantį ne trinkelėmis išklotą, o lygų asfaltuotą dviračių taką. Tik jau ne miesto parke, o kiek arčiau centro. Sutvarkyta bus trasos vadinamos didžiuoju žiedų dalis. Bus tvarkoma Nemono gatvės dviračių tako atkarpa nuo Klaipėdos sankryžos iki Ramygalo sankryžos. Tai bus 2 km 800 metrų dviračių takas. Jis bus labai novatoriškas, išpildantis visus dviračių takų rengimo reikalavimus. Tai bus atskirtas dviračių takas nuo pėsčiųjų tako. Dviračių takas bus asfalto, raudono asfalto danga. Pėsčiųjų takas bus trinkelėmis klotas. Bus įrengti visi architektūriniai elementai, kurie yra reikalingi saugiam judėjimui, pėsčiųjų ir dviračių. Tai gal tokie pagrindiniai dalykai, tiesa, juostos dviračių tako ir pėsčiųjų tako bus atskirtos borteliu, bet aukštis nesiskirs. Anot Nijolės Janeninės projektas finansuojamas ES lėšomis, tad nauja tako dalis atitiks visus reikalavimus ir eismo dalyvių lūkesčius. Be to, esant galimybėms, dalimis planuojama sutvarkyti visą didįjį žiedą ir netgi sujungti jį su dviratininku ir kitų panevežiečių aktyvaus laisvalaikio propaguotojų, bene mėgstamiausiu tapusių kultūros ir poilsio parko dviračių taku. Kur tvarkomos gatvės, ten tvarkomi ir pėsčiųjų dviračių takai. Taip kad dviratininkam tikriausiai perspektyvoje yra vilties, labai realios vilties turėti labai gerus dviračių takus. Artimiausioje ateityje tai paplūdimyje prie ekrano marių dviračių takas bus įrengtas tvarkingas pagal reikalavimus. Toliau Skaistakalnio, toliau Senvagės, toliau Maironio, toliau Janonio gatvės. Taikos gatvė bus labai gražiai įeis mūsų dviračių tako mėgiamo labai dviratininkų kultūros parke. Tai bus sujungimas labai gražus. Tai čia žydroji trasa, kuri 19 km apima. Tai jinai dar turės labai gražią jungti. Labiausia dviratininkų bendruomenė nori, kad dviračių takai sueitų vientisumas. Čia svarbiausia, kad tai būtų į miestą centrą būtų atvažiavimas tiek iš pietinės, tiek iš šiaurinės, tiek iš kitų dalių būtų atvažiavimas saugus. Deja, mes negalim dabar pasidžiaugti šiaurinės dalies. Šiaurinė dalis yra tiesiog neįmanoma yra atvažiuoti iš šiaurinės dalies. Aš sakyčiau, tai iš Rožinos senaitijos, iš tos pusės nėra saugaus atvažiavimo dviračio tako. Mes kalbam ne tik tai apie dviratininkus, taip pat neįgalieji yra, kurie važiuoja vežimėliais ir nuvažiavimo ypač ne tik takai, bet turi būti ir saugus nuvažiavimui nuo tų takų į važiuojamą dalį. Anot Nijolės Janeninės pastaruoju metu komisija patvirtino naują miesto darnaus judumo planą, kurį svarstant dviratininkai buvo ypač aktyvus. Be to plano svarstyme dalyvavę dviratininkai teigia, kad naujieji takai pasitarnaus ne tik įprastų, bet ir elektrinių dviračių turėtojams, turistams, pramogaujantiems riedžiais, paspirtukais, riedutininkams. Tiesa, anot dviratininkų Panevėžio miesto savivaldybė turėtų nepamiršti savo planų derinti su rajono vadovais, kadangi kai kurių trasų būklė pervažiavus miesto ribas stipriai skiriasi ir ne visada į gerą. Čia ta sąveika turėtų būti kartu su rajono savivalda, nes dalis takų iš tikrųjų įeina į Panevėžio rajono savivaldos teritoriją. Tai čia sąveika būtina būti
atkurti tą dviračių takų sistemą. Nes dabar yra dalis pasenusių takų, kurios būklė yra labai pavojinga tiek dviratininkam, ją būtina tvarkyti, tai ta sąveika tarp miesto ir rajono savivaldo turi būti. Suremontavus didįjį žiedą, Panevėžio miesto dviratininkai turės ištisinę 11 km dviračių trasą, besidriekiančią aplink miesto centrą. Rimantas Narkūnas tikina, kad kitos miesto dviračių infrastruktūros sutvarkymas taip pat galėtų turėti teigiamos įtakos miestui. Net ir dabartinėmis sąlygomis vietos dviratininkai garsina Panevėžį, susibūrę į masiškiausią dviratininkų klubą šalyje. Panevėžio vietos veiklos grupė įgyvendina strategiją, kurios pagrindiniais tikslais yra socialinės atskirties mažinimas ir verslumo skatinimas. Anot Panevėžio VVG pirmininkė, susipažinti su kvietimais ir teikti paraiškas yra sudarytos galimybės daugeliui miesto bendruomenių bei organizacijų. Asociacija Panevėžio vietos veiklos grupė įgyvendina strategiją miesto bendruomeniai. Jos įgyvendinimui skirta 651 tūkstantis eurų, kuriuos sudaro Europos Sąjungos, valstybės ir Panevėžio miesto savivaldybės biudžeto lėšos. Pagrindinis strategijos tikslas yra pagerinti ne tik vietos įsidarbinimo galimybės, bet ir padidinti bendruomenių socialinę integraciją ir apjungiant tiek bendruomenių, tiek verslo, tiek valdžios ryšius. Šioje miesto strategijoje yra numatyti du prioritetai – tai socialinės atskirties mažinimas ir verslumo skatinimas. Nuo strategijos patvirtinimo pradžios, tai buvo per 1,5 metų, iš 6 suplanuotų kvietimų jau buvo paskelbti 4 kvietimai teikti projektinius pasiūlymus miesto bendruomenėm. Pasak Panevėžio vietos veiklos grupės pirmininkės, strategijoje numatytų projektų tikslas – socialinės atskirties mažinimas ir verslumo skatinimas. Jau visai netrukus miesto bendruomenė turės galimybę įvertinti pirmuosius įgyvendinamus projektus. Viliamasi, kad jie padidins pagyvenusių ir socialinę atskirtį patiriančių žmonių įsitraukimą į darbo rinką. Jau šį rudenį bus pradėti vykdyti du pirmieji projektai. Taip, Panevėžio švietimo centras laimėjo projektą ir labdaros paramos fondas Maisto bankas. Panevėžio švietimo centro projektu sociokultūrinės veiklos ir savitarpio pagalbos klubas sau ir bendruomeniai. Šiuo projektu bus siekiama plėtoti darbingo amžiaus senyvo asmenų savarankiškos veiklos galimybės, o Maisto banko projektu bus įtraukta taip pat socialinė atskirtį patiriantys seniorai ir šiuo projektu Maisto bankas sieks padidinti ne tik darbingų senyvo amžiaus asmenų socialinę integraciją, bet ir pagerinti darbo padėti šių žmonių darbo rinkoje. Panevėžio vietos veiklos grupės įgyvendinama strategija skirta visai miesto bendruomeniai. Todėl, pasak pirmininkės, kiekvienai bendruomeniai, nevyriausybinėms organizacijoms bei kitiems suinteresuotiems sudaromos galimybės susipažinti su kvietimais ir teikti paraiškas. Prieš kiekvieną kvietimą vietos veiklos grupė kviečia bendruomenės, įstaigas ir organizacijas į organizuojamus mokymus, konsultacijas, kaip parašyti tinkamai projektų pasiūlymą ir pateikti paraiškas. Taip pat vietos veiklos grupės valdybos nariams ir darbuotojams yra suteikta galimybė kelti kvalifikaciją. Jau 2 kartus buvo organizuojami mokymai ir buvome vasaros pradžioje išvykę į išvyką turėjome Niderlandų karalystę, domėjomės seniorų ir jaunimo užimtumo klausimais ir šį rudenį planuojame verslumo klausimais aplankyti kitą Europos šalį. Šiuo metu pati Panevėžio vietos veiklos grupė įgyvendina 2 projektus – strategiją bei strategijos administravimą. Šio projekto vertė daugiau kaip 148 tūkstančiai eurų. Kaip ir pati strategija, jis bus įgyvendinamas iki 2022 pabaigos. Specialistai spėja, kad būtina didinti perdirbamo plastiko kiekį. Tai jau yra nurodžiusi Europos komisija, o ir į gruntinius vandenis bei vandenynus patekęs plastikas daro neigiamą įtaką ne tik vandens ekosistemams, bet ir toli nuo to esantiems žmonėms. Šiuo metu esame apsupti daugelio ne tik natūralių, bet ir plastikinių medžiagų.
Tačiau net jei tiesiogiai prisilietus atrodo, kad ši populiari medžiaga žmogui nekenkia, anot specialistų jį daro vis didesnę neigiamą įtaką. Prieš 20 metų neįsivaizdavome, kad galėsime gerti gėrimus iš plastikinių stiklinių, valgyti maistą iš plastikinių indelių, gaminti maistą, kepti maistą plastikinėse keptuvėse, šildyti maistą plastikinėse indeliuose ir tiesiog dabar plastikas yra pakavimo karalius. Ir įvairūs gėrimai buteliuose, vanduo, saldus gėrimai, maistas, pirkinių krepšeliai, viskas yra tiesiog iš plastiko. Ir 2017 metais pasaulyje buvo pagaminta daugiau nei 380 milijonų tonų plastiko. Tai yra tikrai didžiulis kiekis, sutvarkyta jo buvo tik tai trečdalis. Visas kitas plastikas pateko į sąvartynus arba dar blogiau į aplinką, daugiausiai vandenynus. Ir veikiant suriam vandeniui, ultravioletiniams saulės spinduliams, plastikas suyra į mikroplastiką, pateko į jūros maisto grandinę, o iš ten jisai vėl patenka ant mūsų stalo. Dėl įvairių plastiko paskirčių ir rūšių yra labai daug. Plastiko savybės, tokias kaip atsparumas, spalva ir kita, gaminant pakeičia įvairūs priedai ir cheminės medžiagos, kurios plastikui yrant kenkia aplinkui esantiems organizmams. Plastiko panaudojimo sritį ar būdą dažniausiai žymi specialų ženklai. Plastiko gamybos metu naudojamos cheminės medžiagos daro plastiką minkštesnį, kietesnį, spalvotą, skaidrų. Ir galutiniame procese, naudojant maisto produktus, laikant tose plastiko pakuotėse, vis tiek tie cheminiai junginiai, cheminės medžiagos patenka į maisto produktus. Ir jeigu tai būtų, tarkim, vienas buteliukas vandens, tai galbūt nėra tiek daug, bet mūsų aplinkoje ir vis didėjant vartojimui maisto produktų, plastiko gaminių, plastiko pakuotėj, mes tiesiog iš aplinkos netgi gauname nemažai tų plastiko cheminių junginių ir tai daro didelį poveikį sveikatai. Šių metų birželio 5-ąją aplinkos ministerija buvo paskelbusi diena be plastiko, tačiau Rūta Taučikienė kviečia gyventojus ne tik šią, bet ir kitomis dienomis naudoti kuo mažiau vienkartinių plastiko pakuočių ir taip mažinti poveikį visoms ekologinėms sistemoms. Prieš perkant produktus galbūt reikia pagalvoti apie savo sveikatą ir apie aplinką. Ir pagalvoti galbūt nereikia imti kavinėse nemokamų šiaudelių, kokteilių gerti ar kavai gerti, nes galima išgerti ir be šiaudelio, nes būtent paplūdimiuose miesto aplinkoje yra labai daug šiaudelio atliekų. Galbūt pagalvoti, kad nereikia pirkti vandenį plastikinėme buteliuke prekybos centre, bet galima jį įsipilti į daugkartinio naudojimo buteliuką ir gertuvę namuose iš čiaupo, nes Panevėžio miesto vanduo yra tikrai geros kokybės. Taip pat prekybos centre neimti, nepirkti pirkinių krepšelių, bet galima turėti atsinešti iš namų daugkartinio naudojimo pirkinių krepšelių. Aišku, jų galima įsigyti ir prekybos centre. Taip pat galima pasigaminti namuose iš nebenaudojamų marškinėlių. Anot Rūtos Taučikienės perdirbamo plastiko kiekį nuo trečdalio būtina per artimiausią dešimtmetį padidinti bent iki pusės. Tokį tikslą iki 2030-ųjų yra nustačiusi ir Europos komisija. Rūšiuoti reikia visą pakuotę ir jeigu tos pakuotės negalima perdirbti, tiesiog atliekas tvarkančios įmonės jas perduoda atliekų deginimo įmoniai ir jos yra sudeginamos. Individualių namų valdų gyventojai turi savo individualiuose namų valdose pakuotėj skirtus konteinerius, tai į tą vieną konteinerį galima dėti ir metalinę pakuotę, popieriaus pakuotę, plastiko pakuotę ir tiesiog įmonė, kuri surenka šitas atliekas, jas atsivežus išrušiuoja. Tik atskirti reikia stiklo pakuotę, yra kitas konteineris. Daugiabučių namų gyventojai tiesiog turi atskirti pakuotę. Yra plastiko pakuotė atskiras konteineris, stiklo pakuotė atskiras konteineris ir popieriaus pakuotė atskiras konteineris. Jiems rušiuojant reikia tiesiog atskirti. Kombinuotą pakuotę galima mesti į plastiko konteinerį, metalinę pakuotę taip pat galima mesti į plastiko konteinerį. Apie 27% Europos paplūdimiuose randamų plastiko atliekų sudaro ir plastiko savo sudėtyje turinti žvejybos įrankiai.
Be to naują įstatymo projektą parengė ir aplinkos ministerija, kuriame numatomi skirtingi mokesčio už aplinkos teršimą tarifai, perdirbamoms ir neperdirbamoms pakuotėms. Tad jau greitai už ne vietoje išmestus daiktus ar kitas atliekas labiau nukentės ir šiukšlintojai. Tiek naujienų šį kartą. Ačiū žiūrėjusiems, likite su gerų naujienų televizija.